Na, aplinkybės taip susidėstė, susidėliojo žvaigždžių konsteliacija, taip čia reiškia, taip susidėliojo, kad nu, man teko garbė ir, aišku, pareiga be abejonės būti šio projekto dalimi. Nu, tokie renginiai, mano nuomonė, visada yra savalaikiai. Ir tikriausiai vienu ar kitu būdu praturtina ne tik kultūrinį miesto gyvenimą, bet be abejonės ir pačių patirtį, nes kiekviena tokia paskaita patirtį tam tikrą formuoja. Taip, na, tikriausiai visko apie rabiną Isaką Riulfą čia išdėstyti vienos valandos trukmės paskaitoje abejoju, ar pavyktų, nes iš tikrųjų tai labai daugiaplanė, daugiabriaunė asmenybė. Tikriausiai galima būtų netgi ir apie jo išsilavinimo tam tikrus, reiškia, aspektus labai ilgai kalbėti, jau nekalbant apie visuomeninės veiklos, o jau jeigu mes panirtumėm į religinės filosofijos klodus, tai žinoma, jau čia mes susidurtumėm tikriausiai su disertaciniais iššūkiais, disertacinio masto iššūkiais, taip. Galbūt pradėkime nuo tokio paprastesnio momento, nuo kai kurių biografijos faktų. Na, tikriausiai čia ir susirinkę, ir jo auditorija, kuris stebės paskaitos įrašą, neišgiršia didelios naujienos, taip, kad Isakas Riulfas gimė 1831 metais, vasario 10 dieną. Tokiame Rauiš-Holzstato miestelėje. Kažkodėl tai. Taip. Miestelėje. Ne, tai Heseno, buvusi Heseno kunigaikštystė, Marburgo miesto apylinkės. Marburgo miestas taip pat, nu, čia toks tikriausiai, galim sakyti, ypatingas centras, intelektualinis centras. Ne tik tais buvusios Heseno kunigaikštystės kontekste, bet ir šiandieninės Vokietijos, taip reiškia, kontekste. Universiteto miestas, Filipo universiteto, reiškia, pasaulietinis universitetas, vienas pirmųjų įsteigtų, na ir tai, aišku, formavo tam tikrą atmosferą, tam tikrą kultūrinę atmosferą, tam tikrą, na, intelektualinę aplinką. Gimė Isakas Judos ir Rachelės Riulfų šeimoje. Isako tėvas buvo, na, taip sakykime, gyvulių augintojas, bet to pačiu ir pirklys. Ir tai reiškia, kad jisai turėjo pakankamai lėšų, pakankamai pinigų savo vaikus išleisti į mokslą. Na ir žinoma, tas mokslas jau žydų mentaliteto kontekste be abejonės buvo susijęs su judaizmo studijomis. Kitas momentas yra tai, kad šeima ši buvo kilusi iš safardų, reiškia, safardų diasporos. Reiškia, žydų, kurie 1492 metais buvo išvaryti iš Ispanijos ir jos kolonijų. Reiškia, na ir per keletą dešimtmečių, kai kuriais atvejais per šimtmetį, per pusantro šimto metų, įsikūrė įvairiuose, jau reiškia, centrinės Europos, reiškia, regionuose, tame tarpe ir vokiečių žemėse. Na ir Isako Riulfo protėviai šiuo požiūriu, na, nebuvo išimtis. Aišku, ta safardiškoji kilmė, galbūt, na, kultūriniu požiūriu, ji irgi čia suvaidino tam tikrą, buvo tam tikras svarbus momentas, kadangi čia ir kalbos perspektyvos prasiplėtė, hebrajų kalbos, o, reiškia, tradicija, ladino, reiškia, apeiginės kalbos tradicija, na ir daugelis kitų dalykų. Na va, pati Riulfo pavardės kilmė, labai įdomi versija, tiek istoriografija, tiek ir, na, aš taip pavadinčiau, legendose, taip susijusiose su Riulfo šeimos pavardės kilme. Viena iš tokių legendų byloja, kad, reiškia, po 1812 metų emancipacijos edikto, kada žydai buvo, na, tiesiog skatinami priimti pavardas, tai pasirinkti pavardas, na, Riulfo protėviai čia toli neieškojo ir jie pasirinko pavardę nuo
pro miestelį tekėjusios vienos iš upio pavadinimų pasirinkdami. Ta upė vadinasi Riulbach. Tokia labai įdomi, ten toks kanalėlis tarsi iškastas, kad tenai jį atliko tam tikrą vandens malūno, reiškia, funkciją. Na ir kiti dalykai. Riulfo tėvai irgi yra toks labai įdomus socialinis momentas. Jie vis dėlto, na, taip sakykime, kultūriškai ir socialiai priskirtini prie Akerbürger tarpsloksnio. Akerbürger tai toks savotiškas, reiškia, Vokietijos kontekste savotiškas žydų tarpsloksnis, reiškia, miesto valstiečiai. Tai nebuvo žmonės, kurie turėjo kažkokias tai privilegijas, kurie buvo ten privilegijirti juden, ar ten ausen ordentliche, tos privilegijos, reiškia, žydai, bet jie gyveno mieste, ilgainių susilėjo su miesto socialinio struktūrą ir, na, atliko tam tikras funkcijas. Tai funkcijos tos, aišku, gyvulių auginimo, prekybos gyvuliais, na ir visi kiti dalykai. 1845 metais sulaukęs 14 metų, reiškia jau po bar mitzvos apeigos, taip, Isakas buvo priimtas Gutensbergo miesto rabino Moderchajos Vetzlaro mokiniu. Čia mes šitose paveikslėliuose matom, nu, kad mes įsivaizduotumėm, kaip tas Gutensbergas 20 amžiaus pradžioje, žinoma, čia prieš pirmą pasaulinį karą atrodė, Turgos aikštė. Na, o antroji nuotrauka, tai čia yra sinagoga. Ir šiandieną ši jau sinagoga yra rekonstruota, o čia fotografija yra iš 20 amžiaus 8-9 dešimtmečių. Reiškia, na, šitoje sinagogoje Isakas Riulfas, šios sinagogos aplinkoje, Schulhof, taip, jisai ėjo tam tikras, ne tik tais buvo mokinys, bet ir ėjo tam tikras funkcijas. 1849 metais Riulfas išlaikė egzaminus, išlaikė mokytojo egzaminus, judaizmo mokytojo egzaminus ir jau įgyjo teisę būti rabino Vetzlaro mentoriumi. Na, reiškia, toksai, taip sakykime, tarpininkas, taip, ar tokių, reiškia, mažiau svarbių, na, apeigų vykdytojas ir pareigų vykdytojas. Tais pačiais metais Riulfas pradėjo lotynų kalbos studijas. Lotynų kalbos studijos Marburge pas vieną iš Marburgo katalikų dvasininkų Osterį. Taip, žinome mes pavardę šio dvasininko. Nu, kodėl, reiškia? Nu, todėl, kad galėtų studijuoti, reiškia, religinius šaltinius, susijusius ne tik su ta tiesioginė judaizmo, sakykime, Tanachos tradicija, bet ir su, reiškia, krikščioniškų tekstų, ypač katalikų konfesijos, katalikų tradicijos tekstų pažinimu. Rauišholzenštate Riulfas vedė Violio Welchen Benhof ir 1851 metais susilaukė pirmagimio. Sūnaus Gutmano Riulfo. Na ir taip sakykime, tokiu būdu prasidėjo Riulfų šeimos atšakos taip pat linija. 1864 metais Riulfai susilaukė dukters Gabrielės. Čia irgi yra esama tam tikro klausimo. Vieni šaltiniai nurodo, kad tai jau, reiškia, Gabrielės buvo susilaukta Klaipėdoje, nors metai bylotų, 1864 metai, taip, bylotų, kad vis dėlto čia dar nebuvo, na, sakykime, Riulfų šeimos Klaipėdoje, na, tokia vat, istorijos dalis. Vis dėlto yra nemažos tikimybės, kad Gabrielė buvo gimusi ne Klaipėdoje. 1866 metais jau prasideda, na, taip sakykime, Riulfų šeimos atšakos jau susijusios tiesiogiai su Klaipėda linija.
Tai sūnus Julius Riulfas 69 metais, 1869 metais gimęs sūnus Jakobas Riulfas. 71 metais gimęs sūnus Beno, taip pat Riulfas. Nu va, 74 metais sūnus Ari arba Arielis, dar kitaip šeimoje vadintas Liove, reiškia liūtas, taip, mažybinė, reiškia malodybinė forma sūnus. Nu va, ir 78 metais, na, gimė jaunėlis, taip, pagrandukas, kitaip tariant, tai Rafaelis Mozė. Šių, na, taip sakykime, vaikų likimas jis labai įvairus. Na, būta ir tikrai tragiškų likimų. Beno, sūnus Beno, 42 metais, 42 metų rugsėjo 28 dieną buvo nužudytas Aušvice, Auschwitz-Birkenau. Na va, sūnus, nu taip sakykime, pagal sekant kai kuriais šaltiniais, vien nu, tikriausiai mylimiausias Riulfo vaikas, Arielis, taip, Liove, Liūtas, žuvo Belgijoje 1917 metais pirmo pasaulinio karo nu, aplinkybėse. Tiesa, Riulfas jau šios tragedijos, jis žinoma, negalėjo su jie susidurti, kadangi pats jau buvo myręs. Tarnystės Gutenberge laikotarpiu Riulfas pasižymėjo jau kaip nu, publicistas, jis jau pradėjęs, tokia, sakykime, jau kloti pagrindus savo mokslinių tam tikrų, tokių, atreiškia, jau įžvalgų formulavimo mokslinė kalba, tekstinė kalba. Na ir štai, 1852 metais pasirodė pirmieji jo du straipsniai. Straipsniai ir nu, skirti iš esmės religiniai tematikai, nors jau būtų ir tam tikrų elementų, sakykime, ypač antrasis straipsnis dabar ir niekada nors, sonst und jetzt, taip. Antrasis straipsnis jau jis turėjo tokių, reiškia, intencijų tarsi ir religinius klausimus reflektuoti per tam tikrą socialinę, politinę, reiškia, per žydų bendruomenių Vokietijoje problemų prizmę. 1854 metais Riulfas buvo priimtas į Marburgo universitetą, na ir jame išlaikęs Smichos egzaminus, reiškia, 1857 metais, reiškia, buvo išventintas jau į rabinus, na ir gavo rabino sertifikatą ir jau galėjo, reiškia, užsiimti judaizmo mokytojo praktiką. 1863 metais jis pradėjo tarnauti judaizmo mokytojų Šverino mieste, reiškia, jau paliko Heseno kunigaikštystės jau ribas ir išsikėlė į Meklenburgo kunigaikštystę. Čia praktiškai du metus, na, taip sakykime, atitarnavęs judaizmo mokytojų, įvyksta jo, na, toks labai svarbus lūžis gyvenime. 1865 metais jis apsigina disertaciją. Disertacija pavadinimu Kaip sukurti fiziką naujų pagrindų arba kaip suvokti pasaulį, tą empirinį pasaulį ant naujų pagrindų. Wie ist die Physik auf neuen Grundlagen aufzuhaben. Nu, tai reiškia, nu, čia tas vertimas tiesioginis į lietuvių kalbą tikriausiai yra neįmanomas, bet mes jau matome, kad disertacija vis dėlto Riulfas jau turi gerokai didesnės pretenzijas, demonstruoja gerokai didesnės analitinės pretenzijas, nei tik religiniai klausimai. Na va, ir apsigynęs disertaciją įsigijo filosofijos mokslo daktaro laipsnį ir nuo tada jau tai buvo labai svarbus momentas, faktas, gyvenimiškas faktas, įgyjęs daktaro laipsnį. Riulfas jau galėjo, reiškia, pretenduoti į rimtas, gerai apmokamas, reiškia, vietas, būti pageidaujamas ir geidžiamas kandidatas įvairiuose Vokietijos žydų bendruomenėse. Iš esmės, čia du keliai, jis galėjo pasirinkti lengviausią kelią, išvykti į kokį nors didesnį Vokietijos miestą, į stambesnę žydų bendruomenę, ten būti
išlaikomas be bejonės, atlikti tam tikras funkcijas, tai rabino funkcijas, religijos mokytojo funkcijas, socialinių, reiškia, centro, taip, autoriteto funkcijas, na, bet galbūt ir per daug, nu, ir nesirūpinti kažkokiu tai tokiu savo gyvenimu, savo gyvenimiškom problemom. Ir buvo ir antras kelias. Pasirinkti tą, reiškia, sudėtingesnį socialinių požiūrių, kultūrinių požiūrių, tarnystės, pašaukimo požiūrių kelią. Ir vis dėlto jis tą antrąjį kelią pasirenka, jisai priima Klaipėdo žydų bendruomenės, neseniai susiformavusios tos Synagogen Gemeinde, sinagogos bendruomenės kvietimą atvykti į Klaipėdą ir tapti Klaipėdos rabinu. Gruodžio pirmą dieną, toks simbolinė data, jis tampa formaliai jau tampa, reiškia, pasirašo sutartį ir Klaipėdos žydų rabino pareigas tarnystę pradeda eiti. Atvykęs į Klaipėdą, jis netrukus išgarsėja, na, ne tik tais Klaipėdos, sakykime, miesto ribose ir apylinkėse, bet be bejonės bendraeuropinėme kontekste. Kaip jis išgarsėja? 1867 metais jis parašė 24 puslapių, nu, tokį nedidelės apimties šiandien atrodytų, tai pamfletą, Jankelis pavadinimu, Jankelis Viduckis, kuris pateko į žydų atvertimo misijos pinkles. Ne mortarą, tačiau iš esmės panaši istorija. Kuriame užsistojo žydų jaunuolį, Klaipėdos žydų bendruomenės narį, Jankelį Viduckį, tapusi anglų kilmės katalikų dvasininko prisijimtos žydų krikšto misijos objektu. Pastarysis, kaip teigia Rulfas, buvo apsėstas idėjas, būtinai apkrikštyti visus Memelio, tai reiškia Klaipėdo žydus. Jankelio Viduckio atveju, jis Rulfo nuomonė buvo panašus į plačiai žinoma Edgardo Levio Mortaros. Na, tai vadinama precedentą, kuomet 1858 metais šis iš Bolonijoje gyvenusios žydų šeimos, nu, popiežiaus Pijaus IX nurodymų, atimtas 6-metis berniukas buvo išaugintas kataliku ir sulaukęs 29 metų amžiaus tapo kataliku dvasininku, kuris priėmė Pijaus vardą. Taip ir toliau jau buvo žinomas, reiškia, kaip Pijus Mortara. Pijus Edgardas Mortara. Jis, na, čia irgi tokia savo labai įdomi biografija šio žmogaus, mes čia, aišku, jau galime tik šiek tiek aptarti kai kurios momentus. Tai ne bendrame kontekste, bendrame, na, taip sakykime, Italijos, ir čia ne tik Bolonijos atvejus, Bolonija, kaip tik to laikotarpį buvo popiežiaus jurisdikoje, popiežius kaip institutas, taip kaip šventasis apaštalų sostas, galėjo čia, reiškia, tam tikrą politiką vykdyti, turėjo netgi tą savo karabinierių, reiškia, tarnybą, popiežios karabinierių, čia kaip tik mes ir matome tam paveikslę, taip, kaip tie karabinieriai čia, ta berniuka, aišku, čia tik tais vaizdinys atsiradęs jau po tam tikro laiko, bet tai va, bet tai nebuvo, tokia praktika nebuvo visiškai nauja. Vaikų atiminėjimas iš žydų šeimų, tai buvo gana toks įaugęs reiškinys to laikotarpio Italijos, Ispanijos, reiškia, tam tikrose provincijose. Tai buvo susiję ir su tam tikrais, nu, religiniais įsitikinimais, prietarais tam tikrais, na ir kita vertus su socialinėmis įtampomis. Be bejonės. Tai va, Mortaros atvejais jis irgi toks labai, nu, savotiškas, bet iš kitos pusės ir būdingas. Popiežiaus karabinierių tarnyba, nu, čia aš labai greitai, tarnybos tas, reiškia, atstovas sužinojo, kad vienoje žydų šeimoje, Mortaro šeimoje, reiškia, berniukas, 6-metis berniukas, buvo slaptai apkrikštytas katalikės tarnaitės. Kokios aplinkybės? Katalikė tarnaitė buvo priimta į šitą žydų šeimą, besilaukdama. Ji jau buvo 6 mėnesį, kaip reiškia, padėtyje, taip sakant. Na ir žydų šita Mortarų šeima, pirklių šeima, taip reiškia, suteikė jai visas galimybės, na, kaip pasakyti, tą savo nepatogią padėtį paslėpti, kadangi ji buvo vieniša motina.
ir taip toliau ir panašiai. Na ir reiškia, jį buvo suteiktos į tam tikros lėšos, kad jinai apsigyvento kušerės namuose ir sėkmingai susilauktų vaikelio. Vaikelio jį susilaukė, bet turėjo atiduoti į prieglaudą, kadangi Bolonijoje remiantis, reiškia, šventojo apaštalų sosto nuostatais, vaikai tokie, reiškia, neturintis tėvo, jie turėjo būti priduoti, reiškia, atiduoti į reiškia, vienuolijas tolimesniam auklėjimui ir išauginimui. Nu va, tai, reiškia, Martauros atveju paaiškėjo kas, kokia ten ta legenda susiglosto, kad būdamas 3 mėnesių, vaikelis smarkiai apsirgo ir kadangi tarnaitė labai giliai tikinti katalikė, reiškia, buvo įsitikinusi, kad vaikelis nenukeliautų į pragarą, jį būtinai reikia apkrikštyti. Na ir jis slaptai tai padaro, ne va. Nu ir tokiu būdu tai buvo argumentas traktuoti pagal tą jau, reiškia, visą kanonų teisės principą šį vaiką kataliku ir priimtas sprendimas vaiką paimti iš šitos šeimos ir toliau jau, reiškia, išauginti katalikiškų tradicijų. Na, taip sakykime, pagal katalikiškas tradicijas. Vėlesnis tyrimas inicijuotas, kadangi tai buvo didžiulis skandalas, europinio lygio skandalas ir Montefiore, reiškia, toks diplomatas labai, labai reikšmingas to laikotarpio Europoje, ten netgi iki tokio, žinote, iki didikų, taip, iki karališkų šeimų. Ginčo viskas buvo priėjo šitą situaciją, bet tolesnis tyrimas parodė, kad pagrindo, reiškia, tokiam veiksmui nebuvo. Vaikas iš tikrųjų nebuvo apkrikštytas, nei slapta, nei kaip nors kitaip, bet situacija buvo tokia, kad pats jau, reiškia, jaunolis Pijus Edgardas, jisai pasirinko kataliko dvasininko kelią, nutraukė ryšius su savo, jau, reiškia, tikrąja šeima, tai buvo didžiulė tragedija. Na ir tapo labai tokiu aktyviu katalikiškų misijų dalyviu ir organizatoriumi, keliavo per įvairiausias Vokietijos, reiškia, miestus ir ten, reiškia, vykdė tas žydų krikštėjimo misijas. Nu va, ir Riulfas, kodėl čia taip svarbu? Riulfas tai pateikė kaip pavyzdį, kaip precedentą, ar Klaipėdo žydų bendruomenė ir apskritai Vokietijos žydų bendruomenės nori, kad taip Vygutskis, jaunolis Jankelis Vygutskis, kad su juo taip pat atsitiktų, kad jis būtų ištrauktas iš judaizmo tradicijos ir taptų. Tai labai, Riulfo nuomonė, tai buvo labai pavojingas precedentas. Ir kodėl pavojingas precedentas? Ne todėl, kad čia žydų, katalikų santykių klausimas, katalikų žydų santykių klausimas, anaip tol. Riulfas kelia kokį klausimą? Emancipacijos. Taip, pat jis klausė, tai pavyko emancipacija ar ne, nes emancipacija tai ką pripažino, kad visi judėjų tikybos žmonės yra, taip, piliečiai. Su savo religijos išpažinimo teisėmis ir jokia ne antra rūšiai, o lygiai tokie patys kaip ir krikščionių tikybos, reiškia, piliečiai. Tai Riulfas ir klausė, tai čia įvyko ta emancipacija ar ne? Nes o tokiu atveju galima taip labai labai rimtai subijoti. Tai va, tai 1867 metai iš esmės yra tikriausiai tik tas momentas, kada Riulfas jau subijojo tam tikrais emancipacijos proceso, na, to pozityviojo įvaizdžio, taip, elementais. 1868 metais visuotinėme žydų laikraštyje Allgemeine Zeitung des Judentums pasirodė Riulfo atsišaukimas bendrabroliai, kuriame raginta padėti anapus sienos atsidūrusiems Lietuvos, Rusijos, taip, ir Lenkijos žydams. Riulfas rašė apie šių žydų neapsakomą skurdą, kuris jo tvirtinimu buvo sukeltas Rusijos imperijos politikos po 1863-64 metų sukilimo. Jo nuomonė, Rusijos imperijos pasienio ruožuose buvo sunaikinti dvarai, taip, nu, kaip tam tikros represijos, be abejonės malšinant sukilimą, išraunant tą socialinį, reiškia, sukilėlių pagrindą ir tas, reiškia, nu, dvarų sistemos naikinimas. Riulfo nuomonė pakirto ekonominius pagrindus žydų kaip, nu, žydų bendruomenių, kaip tarpininkų, nu, kaip
tarp dvaro, kaimo, taip, tarp miesto ir taip toliau panašiai. Kitas dalykas, na, tų ekonominių pagrindų pakirtimas jis atsiliepia labai sudėtingom socialiniam pasiekmėm. Kyla badas, žydų bendruomenėse, reiškia, susidūrimas su ta, reiškia, bado grimasa. Kita vertus, daugelis smulkiųjų prekybininkų ir amatininkų neteko savo verslų. Na ir, reiškia, visa šita tokia kombinacija neigiamų pasiekmių atveda iki choleros epidemijos ir žydų situacija, žydų padėtis, pasienio, reiškia, pasienio srityse, Rusijos imperijos vakarinių gubernijų, tai pasienio su Rytų Prūsijos, reiškia, karalystė srityse, situacija tampa labai tragiška. Kitas dalykas, Riulfo nuomonė, kas dar sunkina situaciją? Geležinkelio atsiradimas. Pratesta linija, reiškia, Riulfo nuomonė, geležinkelio linija, kuri pratesta susisiekimą užtikrinantį su Prūsijos karalystė ir Sankt Peterburgu ir kitais, reiškia, Rusijos regionais, nukonkuruoja tam tikrus žydų verslus, išnešiojamieji verslai, smulkiosios prekybos verslai, prekių gabenimo verslai. Nu va, ir... Kaip formuluoja Riulfas? Cituoju. Iš esmės visus, reiškia tiek prekių išnešiotojus, vežikus, naudotų daiktų prekeivius, siuvėjus, košerinius skerdėjus, na, iš čia turėjo galvoj šochetus, mėsininkus, tai menakerai, taip, mohelius, rabinus, kantorius, visus šios žmonės palietė neigiami pokyčiai ir jie iš savo uždarbio nebegali išmaitinti šeimų. Šio atsišaukimo pagrindu Riulfo iniciatyva Klaipėdoje buvo įkurta vokiečių ir izraelitų bendrija, kurie ėmėsi organizuoti paramos tiekimą savo gentainiams Rusijoje. Visuotinėme žydų laikraštėje skelbti rėmėjų sąrašai leidžia teikti, kad aukos keliavo ne tik iš Klaipėdos, bet na, Riulfo iniciatyvos ir Riulfo ryšių dėka iš visos Vokietijos. Sumos, aišku, buvo labai įvairios, nuo 5 iki 1000 talerių, bet tai jau buvo, na taip sakykime, praktiniu požiūriu labai svarbus momentas, kadangi Riulfas iš esmės pradeda tą mecenatystės ir nu, filantropystės tradiciją. Tai nebuvo kažkokie labai nauji dalykai Klaipėdos kontekste, bet ši tradicija Riulfo iniciatyva buvo praplėsta bendra europiniu tinklu. Ne tik Vokietijos, bet ir, reiškia, na, ir kitų vakarų Europos šalių. Ten tose sąrašuose labai įdomios pavardės. Rothschildai iš Paryžiaus, taip. Mendelsonai iš Berlyno, tai čia bankininkų tokios stambios taip, figūros. Rabinas Avrahamas Geigeris. Taip pat, kad vienas iš tokių, at, reiškia, aukotorių. Labai visos leidinių grupės savininkas, taip, nu, spaudos, sakykime, magnatas Markusas Lemanas, na va, bankininkas Hiršas iš Halberštato, na ir taip toliau ir panašiai. Kita vertus, galima pastebėti ir tai, kad Riulfas ir jo kuruojama organizacija stengiasi ne tik materialiai padėti žydų bendruomenės vakarinėse Rusijos gubernijose, bet ir paaiškinti jų kančių priežastis. Pirmiausia, tai ta pirmoji priežastis ir svarbiausia priežastis, pasak Riulfo, reiškia, tai buvo Rusijos imperijos valdžios politika žydų atžvilgiu. Antra, Lietuvos Rusijos, taip, žydų bendruomenių tradicionalizmą Riulfas taip pat nurodė kaip vieną iš na, tas bendruomenės ištikusių bėdų priežastį. Kodėl tas tradicionalizmas jo nuomonė čia nu, toks buvo svarbus? Todėl, kad, nu, kaip jis manė, jis nulėmė negebėjimą prisitaikyti prie pokyčių, prie staiga įvykstančių pokyčių. 19 amžiaus kontekstas, industrializacijos daly momentai, čia ne tik tie visi sukilimo pasiekmes, bet ir techniniai vairiausiai sprendimai, ir šiaip gyvenimas spartėjo ir visuomenė labai greitai keitėsi, na, ir prisitaikyti žydų bendruomenės prie tokių pokyčių buvo iš tikrųjų labai sunku. Riulfo manimu buvo būtina skatinti žydų bendruomenės vakarinėse Rusijos imperijos gubernijose, ką daryti? Pradėti užsiimti žemės ūkiu. Antra, jo nuomonė, buvo būtina jas skatinti emigruoti. O dar geriau, jeigu tai būtų kombinacija. Taip.
įgyja žemės ūkio, nu, žemės įdirbimo arba, taip sakykime, žemės ūkio veiklos pagrindus, žydai išemigravę, reiškia, į, na, Rulfas kaip pradžioje manė, Ameriką, toliau, reiškia, Rusijos imperijos pietinės rytis. Reiškia, jie galėtų tenai apsistoti, įsikurti, o tada jau, reiškia, galbūt ir pasitarnauti, kaip būsimoji, na, socialinė bazė į Eretz Izrael, į Šventąją Žemę. Nors, aišku, čia tos idėjos dar to laikotarpiu 68-9 metų Rulfo, dar jos tik tais tokios, reiškia, labai, labai aptakios. Nors Rulfas aiškiai ten įvardyje, nu, galiu, štai prašom, citata, reiškia, visuotinėme žydų laikraštėje viename straipsnių Rulfas konstatuoja. Sprendimas yra akivaizdus, tai kolonijos. Tačiau jis to pačiu ir klausia, o kasgi yra tos kolonijos ir kur jos yra? Jo manimu, Rusijos imperijos atveju tokios kolonijos, žydams, kabutėse kolonijos, iš vakarinių gubernių galėjo būti imperijos teritorijos, reiškia, prie Juodosios ir Azovo jūrų, kur klimatas, nu, ir taip toliau ir panašiai. Taip tinkamas sąlygos jo nuomonė žemės ūkiui, nors ten yra tam tikrų niansų. Rusijos imperijos, sakykime, valdžios sloksniai nekartą bandė tas teritorijas, nu, civilizuoti savo prasme. Ir žydai irgi ten buvo numatyti, kai vienas iš variantų. Ten Jekaterinos antrosios aplinkoje tokie dalykai buvo svarstyti. Na, ir tie projektai, nu, jie vis dėlto nebuvo įgyvendinti. Aha. Nes aš žiniršiu paskui klausimą. Aš kažkaip galvau, kad ta idėja apie emigraciją į Izraelį, jinai kažkur buvo tik tai tarpukario, bet jinai buvo nuo 19 amžiaus. Taip. Supratau, o dabar... Galbūt ne Izraelį, Eretz Izrael, nu čia tas yra Izrael, Palestina čia visų pirma, nu, Eretz Izrael, šventoji žemė. Izraelis, tai mes šiandieną tai įsivaizduojam, kad čia tas Izrael, nu, kaip jis dabar yra. 19 amžiaus vidurio ir antrosios pusės kontekste tas įsivaizdavimas buvo, nu, truputį kitoks. Tai va. Taip, be abejonės, šiagi sionizmo užuomazgos. O dabar, žiūrėk, jūs minėjote Jekateriną, tai, ta prasme, apgyveninti ten žydus, tai kaip jie būtų tiesiog ten nugabenti, taip grubiai ten? Nu, taip, reiškia, Jekaterinos antrosios aplinkoje, administracijos aplinkoje, mes tą dalyką žinom, taip, trečias padalinimas abiejų tautų respublikos ir, nu, Rusijos imperija. Gal įgyja ne tik teritorijas, bet įgyja labai didelės problemas. Pirmoji problema tai ta vadinama Lenkų problema, o antroji problema tai žydų problema. Atsiranda savoko žydų klausimas, jevreiski vapros, taip. Ateina į tą Rusijos administracijos, na, diskursą, sakykime taip, politinį diskursą, socialinį, visą kitą. Nu, prie išeitis tai ten kokia randama, ta įvedama sėslumo riba. Taip. Čia ir ta jevreiska sėdlasti. Tai vat kaip tik tos šiaurės vakarų gubernijos tavo siena eina ir šiaurės vakarų krašto gubernijoje toliau eina pietinės. Nu, ten praktiškai eina tas vat Mogiliovo, Kišiniovo gubernijų iki pat, reiškia, ten tu vat. Nu, praktiškai tai abiejų tautų respublikos buvusios žemės teritorijos, bet problemas kokios didžiulės, reiškia, socialinės problemas, kai keičiasi visuomenė sankloda, įvedami įvairiausiai draudimai, bandoma tą žydų padėtį reguliuoti, ten nuostatai po nuostatų, ypač po Napoleono kampanijos, 1820-21 metai, 30 metai, čia žinoma jau ne Jekaterina, bet ten jos aplinkoje pirmiausia tos idėjos atsiranda. O ką daryti su šito kontingentu? Kodėl tai problema? Ne krikščionius, reiškia, eksteritorialinė tauta, tauta, kuri neturi valstybės. Čia ne vokiečiai, ar dar ten, sakykime, pati Jekaterina, taigi, taip, jįgi. Nu va, ir kitas momentas, na, kas, nu kaip ten nu, dideli skaičiai, reiškia, nu ir svarstyta, kad dalį būtų galima iškelti va į tą vadinamą raudonąją Rusią, nu arba tas vat pietinės, reiškia,
sritis. Ir tokiu būdu, reiškia, sukultūrinti, nu, tas, reiškia, sritis, turint galvoje ekonominius, reiškia, įvairiausius aspektus. Nu ir taip, sakykime, tos idėjos Rusijos imperijos valdžios aplinkoje, jos vis atgydavo. Jos nuslobdavo, paskui vėl atgyja, reiškia, vis su kažkokiais sukretimais, va, tokie dalykai susiję buvo. Čia nedidelė naujiena, reiškia, netgi su sovietų stalininio laikotarpio projektas, tai Birobidžano žydų respublika. Taigi, tai buvo projektas Krymo žydų respublika forma. Tai va, tai savotiška tokia, žinote, nu, tradicija. Mano nuomonė, tai tokia labai, labai, kodėl savotiška, galbūt netgi ir antihumaniška tradicija, ką tai reiškia, perkeliam, tai paimam čia žmonių grupę, ne, tai paimam ir perkeliam. Ten, aišku, buvo kaip projektuojama, kad pritraukti ten įvairiausiais palengvinimais, reiškia, suteikiant gyvenamą vietą, sumažinant mokesčius, tam tikram laikotarpį iš vis neimant jokių mokesčių. Rusijos imperijoje buvo taikoma labai tokia sudėtinga žydų atžvilgių mokesčių politika ir didelių mokesčių, ten dvigubas apmokestinimas ir visi kiti dalykai, nu, bet tie projektai nebuvo įgyvendinti, nes tai buvo neįmanoma įgyvendinti. Nu va, bet tokios mintis, tai jos, aišku, jos buvo žinoma to laikotarpio intelektualinė aplinka ir Europos intelektualinė aplinkai. Negalima sakyti, kad jos buvo kopijuojamos. Taip, bet jos tikriausiai sutampa. Nes Riulfas, nu kaip jisai žiūri, jisai mato, kad nu, kur čia geriausias tas regionas būtų, kaip jisai mąstė. Jis mąstė strategiškai, į priekį. Rusijos imperija visada turėjo problemų su Osmanų imperija. Osmanų imperija, tai reiškia Rusijos imperija, tai kelias į Balkanus, o Riulfas kaip mąsto? Tai kelias į artimųjų rytų, į Palestiną. Jis kaip svarstė, konflikto, kažkokio tai konflikto tarp Rusijos imperijos ir Osmanų imperijos situacijoje labai netgi gali būti, nu, scenarijus pakrypti tokia linkme, kad, na, žinote, Rusijos imperija gali atsidurti silpnose pozicijose, bus priversta kažkaip tai susiderėti, palengvės ten, reiškia, situacija gyventojų, migracijos ir taip toliau ir panašiai. Ir tokiu būdu, jeigu dalis žydų iš šiaurės vakarų krašto gubernijų jau būtų tenai atsikėlę, ten kažkurį laiką pagyvenę, generacija galbūt jau subrendus užaugus, jam atsirastų galimybė išvykti. Būtent į Eres Izraelį, į tą, vat, reiškia, Palestiną. Tai va, bet kaip, na, jo nuomonė, kokia čia problema? Problema tokia, kad tai neturtingiausia. Iš viso, sakykime, žydų visuomenės, žydų civilizacijos kontekste, taip Europoje, pati neturtingiausia diaspora. Tokiem dalykam reikia didžiulių resursų, finansijų, didžiulių pinigų. Nu, kitas momentas, Riulfas kaip masto, šie žmonės, jie gali tapti socialinę bazę. Nu, kitaip tariant, žmogiškasis resursas. O štai, vat, finansinė, intelektualinė, reiškia, ta, vat, paspirtį ir bazę gali suteikti vakarų žydai. Emancipuoti, tie, kurie nenori niekur keliauti, Riulfas čia su... Nu taip, o kam jam to reikia? Jiegi jaučiasi piliečiai, jiems viskas gerai, bet jie gali paremti ir tokiu būdu padėti savo, nu, kaip jis ten, reiškia, formulavo Glaubensbrüder, tikėjimo broliam, bet jiem visur ten, reiškia, jis visur pabrėždavo, kad tai broliai. Tai ne kokie nors Ostjuden, taip, kurie ten tokie, vat, reiškia, jiem tiesiog vat, nepasisekė, kad jie atsidūrė tos, vat, kaip jis formulavo, barbarybės, nu, replėsi. Nu va, dabar, reiškia, kitas lūžis, kaip tik susijęs tai su šito mūsų visų kalbėtų momentu, 1869 metai. Riulfo kovo pabaiga, 69 metų kovo pabaiga, Riulfas išsiruošė į 3 dienų kelionę, į Kauną. Į Kauną, nu, jį, aišku, ten traukė daug dalykų į Kauną, reiškia, tai visų pirma, Kaunas kaip tam tikras, na, judaizmo, reiškia, besiformuojantis, judaizmo studijų besiformuojantis centras. Kitas momentas, jam labai, kaip jis pats jau, nu, pripažino ir tą savo motyvą argumentavo, kad jam labai knietėjo pamatyti tą pasukiliminę
situaciją Kauno gubernijos žydų bendruomenėse. Nu, o oficialus motyvas jo kelionės, kaip jisai ir nurodė, tai buvo, reiškia, dalyvavimas pagalbos komiteto posėdyje. Nu va, kada jis atvyksta į Kauną, jisai, nu, keliauja, žinoma, per Kauno guberniją, kol Kauną pasiekė, jis ten visko pamato ir buvo labai stipriai sukrestas. Ir po kelionės parašė, nu, tokį jau didesnės apimties straipsnį, 47 puslapių straipsnį, jį taip ir pavadino, mano kelionė į Kauną, sprendžiant vargstančių tikėjimo brolių perkelimo į pasienio sričių, iš pasienio sričių į Rusijos gilumą klausimą, ir taip, o taipogi ir vietinėje sinagogoje pasakytas pamokslas. Karo Ulfas rašo šitame straipsnėje, cituoju, broliai, aš niekada nepamiršiu to, kad ten pamačiau ir ko liudininku tapau. Dar ir dabar mano mintis apimtos juodo liūdėsi, o lapas, ant kurio aš rašau, yra įmirkęs mano ašaromis. Kauna jis apibūdino kaip didingų pastatų, tačiau to pačiu ir didžiulio žydų vargo miestą. Jis pažymėjo, kad kone pusė Kauno miestiečių buvo žydai. Na, tikriausiai tas įspūdis nebuvo klaidingas, faktiškai taip ir taip ir buvo to laikotarpio kontekste. Buvo žydai, kuriems priklausė didžioji dalis šio miesto ekonominių veiklų. Cituoju, išskyrus atskirus atvejus, kiekvienas krautuvės savininkas yra žydas, kiekvienas amatininkas yra žydas, kiekvienas vežikas, o jų nesuskaičiuojama daugybė, taip pat yra žydas, kiekvienas išnešiotas taip pat žydas. Tačiau Riulfas buvo sukrestas, kad Kauno žydų krautuvės, kurios lūžo, reiškia, nuo prekių pasiūlos, reiškia, ir ten jisai jam didžiulį įspūdį padarė tai, kad galima įsigyti ne tik drabužių ir įvairiausio maisto produktų, bet netgi ir labai retų rūšių brendžio bei tabako įvairios kokybės. Nu, jam tai nu, net Klaipėdoje tikriausiai to nelabai buvo galima padaryti, o štai Kaune tai buvo įmanoma padaryti, bet jiem visą tai nesiderino su ta, vat, reiškia, bendra skurdo aplinka, kurio jisai vat, Kauno žydų bendruomenė pamatė. Kaip čia taip, nu, jiem šitie dalykai sukėlė didžiulį tokį kognityvinį disonansą. Kai jisai dar pažymi, reiškia, tas vat, kontrastas taip pat, kad jis apsilanko, reiškia, žydų valgykloje ir, cituoju, mačiau, 520 apdriskusių apleistų vaikų, kurie nebuvo panašus į žmonės, kurie su laukiniu godulių griebėsi sriubos, lėkštės ir duonos riekės. Tai viskas, ką jie čia gaudavo ir ko turėjo tenkintis iki kitos dienos. Nu va, ir tas at kontrastas jiem, jis ten kaip tiksliai suskaičiuoja, 522, tai irgi rodo Riulfo tą tokį savybę. Intelekto savybė, viską labai taip pat reiškia pamatuoti, taip toliau panašiai. Bet jį sukrečia tas. Aišku, na, jis tą sukretimą bando perduoti ir reiškia, savo aplinko žmonėm, ne tik Klaipėdo žydų bendruomenės, bet be bijonės ir Vokietijos žydų bendruomenės aplinkai. Kadangi jo leidiniai buvo, nu, jie išsivaikščiodavo labai plačiai, labai greitai ir tas at, bendras įvaizdis apie tą, reiškia, Kauno gubernijos žydų tragediją, jisai labai giliai įaugo. Nu va, kas yra dar svarbu? Riulfas nupasakoja savo šitame tekste ir Kaune įvykusią pagalbos komiteto posėdžio eigą ir priimtų sprendimus, nutarimus tame posėdį. Vienas sprendimų buvo nutarimas Kaune įsteigti pagalbos susiruošusiam išvykti žydams instituciją, tačiau šio nutarimo įgyvendinimui reikėjo gauti valdžios pritarimą. Ne tik tais Kauno gubernijos gubernatorius, bet jau ir aukščiausios valdžios pritarimo. Taip pat nutarta organizuoti finansinės paramos teikimą norintiems įsigyti žemės bei bendruomenių išlaikomoms mokykloms. Na va, ir su tokiais nutarimais Riulfas kaip autoritetas, taip, atvyko audiencijas pas Kauno gubernijos gubernatorių Michailą Obolenskį. Čia buvo labai nuoširdžiai priimtas, reiškia, nu, ten tiesiog jis aprašo, koks tai malonus žmogus, Obolenskis ir laisvai kalba vokiškai ir visa kita panašiai. Ir taip toliau, ir labai dėmesį klauso. Nu, bet yra, reiškia, koks pokalbio turinys Obolenskis. Obolenskis pritarė visom Riulfo
reiškia, mintim ir komiteto posėdėje priimtiem nutarimam, reiškia. Taip, tokia, savotiška rezoliucija, ketinimų protokolų. Taip, sako, būtinai, žinoma, be abejonės, bet. Taip, pirmas punktas. Žydų iš vakarinių Rusijos imperijų gubernijų emigracija į vakarų Europos šalis ir Ameriką būtų labai komplikuotas klausimas organizaciniais, finansiniais, administraciniais, teisiniais ir politiniais požiūriais. Taip atsako Obolenskis. Antras punktas. Šių žydų persikelimas arba perkelimas į Rusijos imperijos gilumą prieštaravo žydų sėslumo ribos reglamentacijai. Reglamentacija buvo labai griežta, ten kelios, ten reiškia, buvo įmanomai žydų pirkliams keliauti, apsistoti tam tikruose Rusijos vidinių gubernijų centruose ir sostinėse, bet jeigu jie atitikdavo tam tikrą, reiškia, pirklių cenzo kategoriją. Pagal mokesčių sumokėtus, ten nemažiau kaip ten 1000 aukso rublių, reiškia, tai viena kategorija, ir taip toliau ir panašiai. Tokie žmonės galėjo prekiauti, galėjo ten kažkuriam laikui, tos išperkamosios licenzijos vadinamos. Na va, bet kitas dalykas, apie ką Riulfas ten ir užsimena, taip, tarp eilučių, bet, kas įsigilina, tas supranta. Obolenskis visur pabrėžia, kad, matote, kaip čia tie finansiniai dalykai. Kitaip tariant, Obolenskis kalba apie korupciją. Kad viską būtų galima kaip čia ir spręsti, bet čia viskas atsiriame, kaip sakoma, į finansinius klausimus. Ir kiekvieno individualiu atveju tai būtų galima spręsti. Tai va, Riulfas grįžta su kokia mintimi, kad reikia pinigų. Ir pinigų reikia didelių, reiškia, kad o ką daryti, taip. Na va, ir grįžęs jau į Klaipėdą ir ten jau, reiškia, savo susirašinėjimą ir ką jis, aišku, kreipėsi per Vokietijos žydų spaudą, ne tik tais tą Allgemeine Zeitung, Des Judentums, bet ir kitus spaudos organus, kad reikia, reiškia, rinkti lėšas, inicijuoti tą, reiškia, paramą. Praktiškai, taip, per visą tą laikotarpį Riulfo tarnystės rabino Memelyje jis tikrai surinko jo iniciatyvą, čia ne tik jis, bet jo iniciatyva buvo surinkta nemaža suma to laikotarpio kontekste. Reiškia, galima kalbėti kai kurių istorikų vertinimų apie 500 000 reichsmarkių sumą, tai tikrai buvo didžiuliai pinigai. Didžiulės lėšos, bet ne viskas iškeliavo, kaip sakoma, sionistinių kažkokių intencijų, tendencijų paramai. Labai daug kas iškeliaudavo mokyklų paramai, sudegusių miestelių. Pavyzdžiui, Šilalės atvejais, Kvėdarnos atvejais, va, puikiausiai pavyzdžiai. Šilalė kreipėsi į Riulfą ir gauna paramą. Ten nelabai didelė suma, bet vis dėlto gali bent jau pradėti naują gyvenimą. Na va, ir visi kiti dalykai. Kas dar labai įdomu iš tos kelionės. Riulfas grįžta iš Kauno, plaukia garlaivių, Nemunu, reiškia, ir garlaivis laikinai prisišvartuoja, stapteli Jurbarke, Georgenburg, taip, Jurbarkas. Ir ten Riulfas dar labiau sukrestas tos visos pamatytos situacijos, nes jo įspūdžiai tokie, kad Jurbarko žydai gyvena dar prasčiau už Kauno žydų bendruomenę ir jį tai dar labiau sukrečia. Na va, ir kada jisai jau atvyksta į Smalininkus, o tai jau reiškia Prūsijos karalystės, taip reiškia, teritorija, jisai savo tekste, kaip ten tą visą jausmą aprašo, kad jis pamato žmonės, šviesesnių žmonės, susirūpinusiais veidai žmonės, neiškreiptais kažkokias skausmo kančios grimasų, bet, reiškia, susirūpinusiais dėl ko? Dėl darbo, dėl savo tos užtikrintos padėties, taip toliau panašiai. Ką jis dar rašo, kad šie žmonės, jie jaučiasi, žmonės tai turi galvoje žydus, taip, jie jaučiasi laisvi. Kodėl? Todėl, kad jie piliečiai. Jie emancipuoja, jie yra piliečiai. Nu va, ir kaip jisai ten rašo? Tebūnie palaiminta mano Prūsija. Mano tauta, mūsų valstybės tarnautojai, te būna palaiminta mūsų vyriausybė. Tai mano patys nuoširdžiausi linkėjimai grįžus iš Rusijos. Nu va, kitas dalykas, taip sakykime, kada jisai jau čia grįžęs, jis inicijuoja daugelį savo projektų, kurie čia labai gerai iš istoriografijos žinomi ir ne tik tais paramos draugija ir įvairiausiai ten kiti, reiškia, momentai, kada jau jis pamažu įsitraukia čia į tą jau, reiškia, ir sionizmo
rėmimo veiklą. Suartėję su Wolfsonu, taip, būsimuoju stambių pirklių ir tie ryšiai pirklių išdarbienų taip kilusi, kuris pas Rulfą, reiškia, mokosi čia Klaipėdoje kurį laiką, bet tai, reiškia, mokinio, ugdytinio, reiškia, ir mokytojo ryšiai jie nenutrūksta per visą tą, vat, reiškia, Rulfo gyvenimą, iki pat jo gyvenimo pabaigos. Wolfsonas, aišku, čia ne tik tas intelektualinės tokios mokytojo ir mokinio ugdytinio draugystės momentas, bet ir be abejonės finansinis resursas. Labai Wolfsonas ateityje, reiškia, Rulfui tampa tikrai, na, toks labai rimtas ekonominis, reiškia, faktorius. Ir kitas dalykas, kaip kontaktų toks centras tarp Rusijos imperijos ir vakarų pasaulio, kadangi Wolfsonas kaip pirklys, tam bus pirklys, kaip savo verslo atstovas, reiškia, jis visada keliaudavo ir reiškia, į tolimas Rusijos imperijos sritis ir parveždavo vairiausias naujienas, kai ir to pačiu tas, reiškia, politinės nuotaikas taip pat Rulfui nupieždavo, taip sakykime, na, apibūdindavo. Antras toks atlūžis Rulfo gyvenime, kas atkeičia jo tą tokią, sakykime, mąstyseną, tai 1882 metais Liepos pabaigoje jau įvykusi jo kelionė į Vilnių ir Minską. Į Vilnių 2 dienom, Minską jisai ilgiau 1 dienos neišbūna. Tai va, labai sudėtingas laikotarpis, kodėl? Nu, tragiškas laikotarpis. Po 1881 metų kovo 1 dienai įvykusios, na taip, po caro, taip, Aleksandro II nužudimo, prasideda pogromų banga, kuri ten, reiškia, pietinėse gubernijose pirmiausia, reiškia, įsisiubuoja, bet ji labai greitai perauga, reiškia, praktiškai, na, visą tą vakarinę Rusijos imperijos gubernijų dalį, šiaurės vakarinių gubernijų dalį. Ataidi, galbūt ne tokiais didžiuliais mastais ir tokiais jau krūvinais didžiuliais įvykiais, kaip, sakykime, Kijevo, Mogiliovo, Kišiniovo, bet Kaune, Kauno gubernijoje. Nu va, Vilniaus gubernija vis dėlto šita pogromų banga paliečia taip, nu, gerokai švelniau. Kitas momentas, Aleksandro III, to jau reiškia kito caro, taip jau reiškia, įpėdinio iniciatyva, buvo priimti tie vadinamieji gegužės įsakai, Maiskijų stavui, gegužės įsakai žydų atžvilgių, kurie labai stipriai apribojo žydų gyvenimo galimybės kaimiškose vietovėse, tiesiog buvo draudžiama apsigyventi žydams kaimiškose vietovėse, o tai reiškia, kad jie turėjo būti išvaryti iš kaimų. Antras momentas, žydams buvo draudžiama įsigyti žemės ir nuomotis žemę. Kauno gubernijos atveju čia netoks jau paprastas dalykas, nes dalis žydų šeimų jau vertėsi žemės ūkio. Kvėdarnos, mes žinom, tokio atgiminė Rolnik, netgi pavardė, taip, tokie Rolnik tai artojas, taip pat reiškia, taip toliau panašiai. Nu va, ir kitas dalykas, prekiauti sekmadieniais ir kitomis, atreiškia, krikščioniškų švenčių dienomis, taip pat žydams buvo uždrausta, tai čia ekonominis smūgis, be bejonės. Tai va, tai kada Rulfas atvyksta, jisai tas pasekmes pamato ir, aišku, prisirenka įvairiausių žinių, naujienų. Jo domenimis, vien Kaune, reiškia, pogromininkai sudegino nemažiau 200 žydų namų ir 200 žydams priklaususių krautuvių. Nu, faktinė situacija, kurią mes šaltiniais galim pagrysti, vis dėlto rodytų, kad na, nebuvo tokio masto. Bet Rulfas, jis susidūrė su tą, nu, sakykime, informacinių laukų, tą labai slogią atmosferą, kur ten viskas, reiškia, padauginama, pridedama, taip ir dar visai kitaip, nu, padidinama. Nu va, dėl Vilniaus gubernijos, ot, kaip Rulfas, ot, kaip jisai reflektuoja tą situaciją, kodėl Vilniaus gubernijoje ta, ot, padėtis, taip, reiškia, švelnesnė. Va, čia ta pogromų, taip pat įvairiausi vaizdai, tai nu ką, jisai mato visų pirma čia Vilniaus generalgubernatoriaus Eduardo Totlebeno faktorių.
Jis apibūdina kaip kultūringą žmogų. Kodėl? Todėl, kad pastarasis kilęs iš Kuršo gubernijos, taip, Kurliandės, reiškia vokiškos kultūros žmogus, na, skiriasi nuo kitų, ten, reiškia, Rusijos imperijos vietininkų, taip pat, reiškia. Jis jį apibūdina kaip nesutinkantis su ta, reiškia, neoficialiaja Rusijos imperijos politika žydų atžvilgių, bet ta, žinote, išsitarnavimo. Reiškia, kaip tie pogromai, jų mechanika irgi labai įdomi. Istorikai iki šios dienos, kaip sakoma, ginčijasi, neturi vieningos nuomonės. Nu, jos ir negali būti mokslo pasaulyje, bet vis dėlto kas inspiravo tos pogromus? Ar čia buvo valdžios inspiruota? Ar čia vis dėlto tai savaiminis procesas, kuris persidavė per vat, reiškia, tą, vat, socialinę tinklaveiką, žydus matant kaip kažkokiu, tai vat, reiškia, bėdų ir problemų tą, vat, laidininką, nu, ir nukreipiant tą savo visą neapykantą silpniausios grupės atžvilgių. Tai, na, Kyjevo, Kišiniovo atveju, tai tikriausiai, kad taip, čia be valdžios neapsieita, reiškia, inspiracijų tam tikrų. Nu, kitais atvejais yra tam tikrų abejonių, bet faktas yra tai, Kariulfas pabrėžė, valdžios institucijos nieko nedaro. Žandarai stovi, žiūri, reiškia. Ten kariuomenė stovi, žiūri, laukia, ko čia viskas pasibaigs, o po to jau taip, žinoma, ten. Nu, argumentai irgi Rusijos imperijos valdžios, tų oficialiųjų figūrų ir Ulfo irgi netikina. Kokie tie argumentai? Kad čia liaudės pasipiktinimas žydų išnaudojimu. Tai reiškia, kad žydai išnaudoja, nu, ir dabar va, taip pribrendo ir tiesiog va, viskas išsiliejo į va, carui, po caro nužudimo, taip pat tos didžiausios tragedijos, viskas išsiliejo būtent tokia linkme. Ir Ulfas abejoja tais dalykais ir savo tekste, jau kur aprašo tą savo kelionę. Reiškia, mano 3 dienų kelionė į Vilnių. Taip, jisai taip ir pabrėžia, kad na, ne visai čia tie argumentai, taip tokie jau labai tikriausiai pagrįsti. Bet kitas dalykas, jisai iš Vilniaus grįžta su didžiuliais įspūdžiais apie didžiąją Vilniaus sinagogą. Kaip jisai ten nupiešė tą visą vaizdą, kad va, netgi tokioje situacijoje ten susirinkę 100 žmonių, studijuoja Torą, taip. Toliau, reiškia, jie atlieka tas atvadinamosios religinės apeigas. Reiškia, ta šventa avot, taip, ta šventaja tarnystė atlieka. Reiškia, renkasi minijanui, visas didžiosios sinagogos Šulhofas pilno žmonių, kaip jis ten apibrėžė, kad aš tikriausiai savo gyvenime nesu matęs šurmulingesnio, reiškia, žmonių susirinkimo, nei reiškia, Vilniaus didžiosios sinagogos Šulhof. Kitas dalykas, jis aplanko ligoninę, jis aplanko įvairiausias labdaros organizacijas, jiem daro didžiulį įspūdį, kiek jų ten yra, jų ten kelios dešimtys Vilniuje ir jos, reiškia, veikia, funkcionuoja ir jam taip pasirodo, kad vis dėlto čia nu, yra kažkoks tai saviorganizavimosi, vis dėlto daigas jau išdygęs ir sionizmo tų idėjų kontekste jo galima pasinaudoti. Nu, grįžęs jisai, ką jis dar ten konstatuoja, jis gretina tą Litvakų situaciją su Vokietijos žydų padėtimi. Kaip jis ją gretina, cituoju. Taip, kilminių požiūrių mes nesame vokiečiai, taip svarstė Rulfas, bet mes esame Vokietijos piliečiai ir mūsų vertė yra 1000 kartų didesnė nei visokios ten antisemitų šūtės, taip. Bet kitas dalykas, reiškia, yra tai, kad jisai pabrėžė, kad Litvakų situacija yra kitokia. Oficialiai būdami, reiškia, visuomenės tavo, reiškia, integralioji dalis, bet jie nesijaučia piliečiai. Nes Rusijos imperijos valdžia, nu, jiems neleidžia to, reiškia, taip jaustis. Įspūdžius kelionės jis aprašė, dar yra Minsko epizodas, jis ganėtinai trumpas, bet tas epizodas susijęs su ta būtent argumentacija, kad na, tie valdžios, čia, tie posakiai apie tai, kad čia kažkoks savaiminis reiškinys, tie pogromai, taip savaiminė išaiška. Nu, jo neįtikina, kodėl, todėl, kad jis Minske prašo vieną epizodą, kaip jis ten susitinka su tokiu kaip eiliniu rusu, kaip jis vadina, nu, tai jis turi galvoje tą baltarusių gudų, tai reiškia kontekstą, ir kad tai labai mėly žmonės ir taip toliau. Ir Rulfo nuomonė, nu, tokie žmonės jie tiesiog negali.
negali neapkesti žydų, vat būtent tokiu, vat, reiškia, būdu, kad visą tai išsilietų į tokius kruvinus įvykius. 82 metais į šią kelionę aprašo kūrinėje 3 dienos žydiškoje Rusijoje, kultūrinis ir moralinis paveikslas. Na, bet tikriausiai nemažiau svarbu yra tai, kad 83 metais jau šių įspūdžių pagrindų jis parašo tikriausiai vieną svarbiausių savo gyvenimo kūrinių, Aruchas Bas Ami. Taip. Štai tie du. Aruchas Bas Ami, Izraelio išgyjimas arba artimas žodis tikintiems ir netikintiems broliams. Kas yra įdomu? Riulfo biografai, istorikai, kurie kažkaip tai yra prisilietę prie šios tematikos, jie pastebi vieną dalyką, šis kūrinys skiriasi. Skiriasi savo stilistiką ir įtaigumo konstravimu. Tai yra, Riulfas šiame kūrinėje nerašo teksto kaip pamokslo. Jis nebando aiškinti tiesos, kad būtent taip ir kitaip nėra. Čia jisai kelia diskusiją. Jis čia polemizuoja, kitaip sakant, konfrontuoja ankstesnės savo pažiūros ir tikriausiai kitų savo kolegų pažiūros. Pavyzdžiui, Levo Pinskerio. Levas Pinskeris kaip tik irgi prieš pasirodančiam kūrinį savo. Levas Pinskeris vienas iš sionizmo taip pat pradininkų, labai artimas. Įsako Riulfo bičiulis, intelektualinis bičiulis iš Odesos, taip, įvairiausių sionistų kongresų, ten reiškia visuotinių kongresų, taip toliau narys, kaip ir Įsakas, Riulfas be abejonės, jie labai aktyviai susirašinėjo, mainėsi idėjomis, vienas kitam labai simpatizavo ir ten nu, tiesiog tai buvo nu, labai tokia įdomi, graži draugystė, bet va, Aruchas Bas Ami, Riulfas parašo kaip tam tikrą atsakymą. Levui Pinskeriui į jo veikalą autoemancipaciją. Taip. Nu va, koks tas, nu, kas tai provokavo? Levas Pinskeris rašė, kad žydai savaime čia gali emancipuotis, reiškia, ir kad tai vat, vakarų, ypač Vokietijos žydų, reiškia, tas vat, pavyzdys veikia. O Riulfas, reiškia, jis kritiškai visą tai vertina ir formuluoja, reiškia, vis dėlto, nu, kitokią prieigą. Šis kūrinys padalintas į 4 dalis, tai Golus, arba Galutas, arba nu, tremtis lietuviškai, taip. Ryšus, tai arba tas vat, pavydas, vidinis pavydas, taip. Avdus ir Herus. Tai va, pirmoje dalyje Golus, Riulfas reflektuoja mintį, kad didžiausia žydų bėda yra gyvenimas diasporoje. Cituoju, mes gyvename tremtyje, tai reiškia Galutė. Todėl mes užguiti, neįvertinti, smerkiami, persiekiami ir neapkenčiami, tvirtino Riulfas. Jo nuomonė dėl Galuto viso žydų pastangos prisitaikyti ir asimiliuotis yra iš anksto pasmerktos. Nesėkmiai. Reiškia emancipacija, neišeitis. Taip yra todėl, cituoju, kad kiekvienas antisemitas tavyje vis tiek matys tik žydą, konstatavo Riulfas. Jo nuomonė žydai visada bus pažeidžiami, nes ne žydai, nėra pasirengę juos priimti kaip visaverčius piliečius. Antrojoje dalyje ryšus, taip, Riulfas svarsto, kas nulėmė neapykantą žydams. Ar tai įgimtas, ar suformuotas dalykas? Nu, antisemitizmo klausimas, taip. Riulfas kritiškai vertino jo laikotarpiu paplitusią nuostatą, kad daliai krikščionių visuomenės būdinga judofobija yra įgimta baimė žydams. Taip, tuo laikotarpiu buvo tokia populiari versija, kad nu, jeigu tai įgimta, tai nieko negali padaryti. Nu, tiesiog, kad, nu, taip yra. Taip. Bet jis teigia, at, ir ypač pogromų pateikdamas ir labai taip pat nu, detaliai, ten, reiškia, išaiškindamas tą at, pogromų, kaip jisai įsivaizdavo, mechaniką, at, pogromų Rusijoje, pavyzdžiui, taip, jis įsitikinęs, kad judofobija iš esmės yra dirbtinai suformuotas dalykas, skirtas manipuliuoti, kaip jis įvardina, masių įtampomis, nukreipiant jas žydų kaip silpniausias grupės atžvilgių. Kita vertus, Riulfas teigia, supratęs, kad dalis nežydų visada pavydės ir neapkęs pastarųjų ir bus linkę net ir gerasias, cituoju, net ir geriausias žydų tautos savybės pateikti kaip blogį ir grėsmę. Riulfas pastebėjo, citata, tokį mąstymo būdą mes žydų tradicijoje vadiname ryšus, arba ta vidinė neapykanta.
Pats Rulfas su tokia neapykanta susidurdavo visą savo gyvenimą. Nuo antisemitinių išpolių jaunystės metais Heseno kunigaikštystėje iki pat jo diskusijos, tokios labai aštrios diskusijos, su Hermanu von Treitschke, modernaus antisemitizmo ideologu Vokietijoje, kuris ten rašė tekstus, reiškia, tokius triuškinančius tekstus, reiškia, ir Rulfas su jo, reiškia, diskutavo labai griežtai, tokiais argumentais, labai rimtais. Net paskutiniaisiais savo gyvenimo metais jis skyrė nemažai pastangų kovai su ritualinės žmogžudystės prietarais, tas kraujo reikalingumo mitas, taip, kurio buvo ganėtinai gyvybingi Vokietijoje, nepaisant visų tų, sakykime, emancipacinių procesų. Kaip Rulfas formuluoja, tai labiausiai apgailėtinas ir nežmoniškas kaltinimas, kuriam nėra net menkiausio įrodymo. Nu va, ir judofobija Rulfas kildino iš cituoja antisemitams būdingos baimės, permainoms. Ir šią baimę jis, kaip tik jie nukreipia būtent į žydus. Trečioje dalyje – avdus arba kaltė. Ir Rulfas postuluoja mintį, kad nemaža dalis kalties dėl susidariusios situacijos tenka ir patiems žydams. O čia jisai polemizuoja jau kaip tik su Pinskeriu. Taip yra todėl, pasak Rulfo, nes, cituoju, žydai nusivylė ir prarado savo tautinę savivoką. Tai jis įvardino kaip autoeksternalizacija, tai atsakas į Levo Pinskerio autoemancipacijos, tai reiškia tezė. Autoeksternalizacija, tai savęs nuvertinimas, savęs, reiškia, išėmimas, tiesiog savo savasties, savanoriškas, reiškia, praradimas. Kuri Rulfo nuomonė buvo pagrindinė pražastis, dėl kurio žydai niekinami kitų tautų. Kaip jisai taip formuluoja, taip. Rulfas pabrėžė. Cituoju, jeigu mes prieš pasaulį parodytume mūsų tautinę savigarbą ir savo vertę, mus priimtų visai kitaip. Tuo pačiu Rulfas klausė, ko mes pasiekėme mūsų lankstumu, mūsų prisitaikymo manija. Asimiliacijos sprendimas tikrai yra ne tai, ko mes galėjome tikėtis. Mūsų nedraugų ir priešokyse mes atrodome, kaip negalintis turėti tautinių aspiracijų lygiai su kitomis tautomis. Mūsų nelaiko vertais būti atskira tauta. Reiškia, jis formuluoja tą nusivylimą. Emancipacijos, reiškia, procesu. Ketvirtoje dalyje herus, taip, laisvė, reiškia. Rulfas ieško atsakymo, ką daryti. Jo nuomonė būtiniausias dalykas žydams yra laisvė, tas herus, kuri turi būti pagrindinė prielaida žydams atstatyti jų vidinį ir išorinį pasaulius. Rulfo tvirtinimu herus yra pagrindinis Izraelio eretz. Izrael, taip, išgyjimo siekinys. O tai jo konstatavimu galėjo būti pasiekiama tik per žydų bendros savivokos veiksnį. Eres Izrael kaip savo tėvynės suvokimo, tavo, reiškia, veiksnį. Rulfas rašė, cituoju, mes turime atgauti mūsų pirmosius namus, mūsų tėvų žemę ir siekti sukurti joje žydų valstybę. Jo nuomonė, tam atėjo laikas. Taip, kaip jis formuluoja. Man atrodo, kad mūsų laisvės siekis ras vietos daugelio tūkstančių žydų ir nežydų širdyse. Ir man atrodo, kad kai tik pasaulis pamatys mūsų ryštą išsivaduoti iš galuto, ryšuso ir avduso ir susigražinti mūsų tautinės ir teritorinės teises, tada daugelis kitų, jis turi galvoje jau kitas tautas, taip, prisidės prie mūsų pastangų, tvirtino Rulfas. Bet čia, aišku, kokia reakcija jo šitą kūrinį. Šitą kūrinį, aišku, labai entuziastingai priėmė Rusijos, arba taip sakykime, Litvakų intelektualinė terpė. Kaip tam tikrą alternatyvą Pinskerio ir kitų, reiškia, sionizmo, tokių ideologinių pradininkų idėjom. Bet štai Vokietijos, reiškia, žydų bendruomenių, taip pat intelektualinė terpė, čia vis dėlto šis kūrinys buvo suvoktas kaip tam tikra, aš taip pavadinčiau, provokacija. Kodėl? Dėl religinių motyvų. Religinis motyvas toks, kad reikia laukti Mesijo. Mesijo atėjimo. Ir Mesijas, reiškia, taip, tas, reiškia, šventąją žemę, čia tarsi toks atsavaime suprantamas dalykas, visą tai turi vykti. Rulfas kaip formuluoja, kad jokio mesijo čia laukti nereikia. Žydai patys turi susikurti, galimybės,
Taip, jie turi patys visų pirma vėl atrasti save, o tada jau ir mesijas, reiškia, mesijo atėjimas šias, nu, tai dalykas, kuris nesusijęs, reiškia, tai yra tokie visai kitokie nu, momentai, kaip jis formuluoja. Tokia yra Dievo valia, taip, citata. Ši žemė priklauso, jis turi galvoje Eretz Izrael, priklauso mums ne tik kaip pažadėtojai, bet ir pagal tautų teisę, kurį mes kadaise įtvirtinome mūsų kardu ir lanku. Nu, tai jis turi galvoje be bejonės tą judėjos, taip pat reiškia, istorinį kontekstą, judėjos sukilimų kontekstą. Nu va, ir aišku, kitas dalykas, kokia dar ta reakcija, čia ne tik religiniai tokie argumentai, bet ir politiniai argumentai, sakykime, vienas iš tokių, atreiškia, labai įtakingų Vokietijos žydų intelektualinio pasaulio žmonių, tai Liudvikas Philipsonas, visuotinio žydų laikraščio redaktorius, kuris labai simpatizavo Riulfui, spausdino jo tekstus, taip pat, reiškia, visai kitaip jį palaikė, bet po šio kūrinio pasirodymo, reiškia, nu kaip jis ten formuluojo, mintį, reiškia, o kaip Riulfas įsivaizduoja visą tai, reiškia, kaip, nu, kągi reikia, kaip jis ten formuoja, ką Palestinoje žydams reikėtų daryti su ten gyvenančiais krikščionimis, turkais, arabais, beduinais ir kitomis vietinių gyventojų grupėmis. Pirmas momentas, taip. Antras momentas, kaip Riulfas įsivaizduoja sukurti žydų valstybę Palestinoje tik iš Lenkijos ir Rusijos žydų, tai reiškia, nu, apie maždaug 1,5 milijono žmonių. Taip, kaip visa tai? Nu, ir konstatuoja, ką Philipsonas, kad Riulfas nu, šitų klausimų nekelia ir jų nesvarsto. Nu, va, buvo ir labai tokių radikalių nuomonių šio veikalo atžvilgių. Izraelitišė Vohens šrift, taip reiškia, izraelitų savaitraščio pozicija, o čia galim būtų kaip pavyzdį paminėti. Cituoju, kaip apibūdina šį veikalą toks. Anonsas taip buvo paskelbtas ir veikalo charakteristika pateikta. Utopija, nieko daugiau, tik utopija. Žydų klausimas, kabutėse, taip, negali būti išspręstas antisemitinių reikalavimų žydus į Palestiną, taip, piktintas šiame spaudos organe. Savaitraščio redakcijos nuomonė, žydėms geriausias išlikimo būdas tai gyventi kitų tautų tarpę, skleidžiant jose civilizacijos vertybės. Vėlgi, ką mes girdim, emancipacijos šalininkų, nu, taip, akcentus. Nu, ir taip, labai jau baigiant, taip, Riulfas, ta, sakykime, žmogaus, nu, kaip jisai ten save apibūdina, laiške Pinskeriui, Levui Pinskeriui, apibūdina save kaip veiklo žmogų. Jis ten formuluoja, aš esu labai racionalus, aš viską paskaičiuoju 10 kartų, visada tik tais priimu pačius racionaliausius, įgyvendinu tik pačius racionaliausius sprendimus ir aš nežinau žodžio neįmanoma. Man nėra žodžio neįmanoma, reiškia, ir čia, na, ta kritika taip, reiškia, ir visa kita ir panašiai, visa tai yra suprantama, bet, nu, nėra neįmanomų dalykų. Jis taip įsivaizduoja. Ir jeigu mes pažiūrėsim tą jo veiklos visą išklotinę, kurią čia nu, galim pradėti ne tik paramos komitetų įsteigimas, tai bet reiškia ir bet Midraš, reiškia įkurta mokykla 79 metais, našlaičių namai ir 89 metai, reiškia mokykla 80-ieji metų senu uždaryta, 89-ieji naujoji mokykla, ligoninės, taip, reiškia, labai, nu, labai aktyvi parama žydų ligoninės, reiškia, projektavimo ir vietos parinkimo projektavimo ir statybos, reiškia, kontekste be abejonės 86 metais pastatyta Vokietijos žydų sinagoga, 98 metai religinė žydų mokykla. Nu ir daugelis kitų, reiškia, dalykų. Memelio ir Danfot redagavimas nuo 71 metų iki pat, praktiškai jau tapimo jo emiritu, 98 metais jau, reiškia, iki išvykimo iš Klaipėdos. Bet ne tik Memelio ir Danfot, jis ten, reiškia, ir kitų spaudos organų redaktorius. Labai aktyvus straipsnių autorius, na, čia visa ta veiklos išklotinė tikrai rodo, kad tai
veiklo žmogus, tik tais, nu, ta jo laikmečio, arba taip sakykime, jo amžininkų reakcija, kurį jį laikė, dalis jų laikė idealistu. Rulfą laikė idealistu, nu, tokiu daugiau ideologų galbūt, ne tiek ypač sionizmo, tai reiškia, klausimą, ne tiek, kiek to reiškia, praktikos žmogumi, nors čia, žinoma, mes galime, nu, kaip pamatyti, kaip pats Rulfas argumentuoja, kodėl jisai susirūpinęs tą žydų švietimo tinklo Klaipėdoje formavimu, įvairiausių, reiškia, vaikų namų, našlaičių namų, kas svarbiausia, našlaičių namų, ligoninės, juk visa tai buvo susijęs su pagalbos iš, nu, iš Rusijos žydų, taip atvykusi į Klaipėdą na, paramą. Jau vien tas faktas, reiškia, kaip jis įsitraukė į tą nu, gelbėjimo misiją, jeigu jie taip galima pavadinti, kada po 1871 metų taip įvykusios Vokietijos imperijos susivienimo ir nepiliečiai žydai, taip, atskirų nutarimų, turėjo būti, reiškia, nu, tiesiog išvaryti, jie turėjo išvykti, reiškia, iš Vokietijos miestų, tame tarpe ir iš Klaipėdos, tas procesas, aišku, jisai užsitęsė ir labai ilgai. Ir tikriausiai nebe Rulfo čia iniciatyvos, taip. Kaip jisai derėsi su Bismarku? Vieni šaltiniai nurodo, kad jis 3 kartus Bismarku įrašo kreipimasi, kiti šaltiniai nurodo, kad 4 kartus. Nu, galbūt čia tie kartai netiek jau yra svarbu. Svarbu yra tai, kad Bismarkas Rulfui atsako. Atsako asmeniškai, ką jis pažada, kad įsakas dėl nepiliečių žydų nepriėmusių Vokietijos pilietybės, reiškia išvykimo, bus priimtas šaltų protų ir, nu, kabutėse neperlenkiant lazdos. Na, toliau sudarytas, reiškia, sąrašas, taip, ten 200 ekonomiškai, reiškia, jau ten labai svarbių, naudingų žmonių sąrašas, kuriems leista pasilikti. Kiti vis dėlto žydai buvo priversti išvykti iš Klaipėdos, bet, nu, kaip jie išvyksta? Jie į Rusiją grįžti tai nenorėjo. Nu, kokios galimybės, taip, tai Rulfas, reiškia, išrūpina lėšas per savo, reiškia, komitetą ir tą, reiškia, kūruojimo komitetą paramos ir pagalbos. Ir be abejonės, kažkodėl čia protestuoja jau kompiuteris, taip, ir, reiškia, per savo veiklos tinklą, taip, išrūpina lėšas, kad tie maždaug 700 kitų iš, jau iš Klaipėdos priverstų žydų, jie iškeliautų į vakarų Europos šalis. Dalis jų, reiškia, vis dėlto pasiekė ir labai tolimas ten ir Jungtinių Amerikos valstijų, ten, reiškia, teritorijas, taip toliau ir panašiai. Nu va, kitas dalykas, aišku, aš sudariau tokį, taip, sąrašas, čia tik rinktinis sąrašas jo, na, sakykime, jo mokslinių tekstų, taip, neįtraukiant publicistikos, neįtraukiant įvairiausių ten, sakykime, beletristikos tokių, atreiškia, tekstų, tai mes matome, kad tikrai tai buvo labai aktyvus intelektualinių požiūrių veikėjas ir palikęs didžiulį įspaudą ir pėdsaką tradicijoje. Jau po jo mirties 1902 metų rugsėjo 18 dieną nekrologus atsivertė, na, mes pamatytume tikrai, kad na, tokių, žinote, ne tiek tikriausiai panegyrikos nuskaidrintų nekrologų tekstų, bet nuoširdžių tekstų, kur tikrai Rulfą įvertina kaip, nu, intelektualinė ne tik sionistinio judėjimo, bet jau ir, reiškia, religinės filosofijos ir, nu, taip sakykime, socialinės filosofijos žvaigždė. Gerclio, taip, Gerclio tekstas 1901 metais, dar Rulfui gyvam būnant, kada buvo ruošiamasi 70-mečio jubiliejai vasario 10 dieną 1901 metų, Gerclis savo laiške Levui Pinskeriui taip ir rašo, kad, nu,
mes turime būti dėkingi Riulfui už jo tą, vat, reiškia, pasiaukojantį tokį, vat, reiškia, darbą, veiklą, formuluojant ir bandant tą sionistinio judėjimo, na, mintį įtraukti į konkrečias idėjas. Taip, vat, reiškia, tas vat, toks ideologinis Riulfo pėtsakas. Na va, tai paskui, pabaigai, aišku, galbūt irgi, kas man iš to jau baigiamo ir Riulfo gyvenimo epizodo, tai žinoma, paskutiniuosius į savo metus skyrė jau būdamas emeritų, persikėlęs gyventi į Boną, skyrė kovai su antisemitinėmis idėjomis. Matyt, kažkokia tai nuojauta vis dėlto jį persekiojo. Ir čia sutreiškės, ir jo pasiekėjais, atreiškia, jisai ten kaunasi tekstais labai nuožmiai ir ne visada sėkmingai. Jo paskutinė paskaita, skaityta Leipcigo universitete, jį pasikeičia tuometinis Leipcigo universiteto studentas Martinas Buberis. Nu, čia figūra jau... tuo metu dar toks sionistinio tokio, atreiškia, polėkio jaunuolis ir visa kita. Ir jis palieka didžiulį įspūdį jau ligotam, labai stipriai pasiliguojusiam, sako, ir Riulfui, ir Riulfas sutinka atvykti į Leipcigo universitetą ir perskaiti paskaitą. Tautybės reikšmė judaizmo religijoje. Taip ta paskaita vadinant. Tai, iš esmės tai nacionalizmo klausimų svarstymas, reiškia. Na ir susijant visą tai su sionizmo aspektais. Tai va, tai mes matome, kad net ir šio požiūriu, reiškia, jis vis dėlto neatsisako to savo, reiškia, tokio moralinio, nu, taip sakykime, moralinės pareigos. Netgi jau ir gyvenimo saulėlydyje. Tai va, tai aš jau tada savo baigiu. Tiesa, irgi įdomus, labai įdomus momentas. Bonoje. Bonoje judėjų kapinėse, reiškia, koks įdomus momentas. Maceva, taip, antkapis, ne hebrajų kalba. Vokiškai, vokiškai, jo, jo, jo. Yra tik tais tas įrašas, taip pat, reiškia, mes matom. O visą kitą, tai mes matom, tai reiškia. Ir jo žmonos antkapis taip pat Bonoje, žmona mirė 1927 metais, taip pat vokiečių. Čia tas emancipacijos, reiškia, momentas, bet nu, nelabai būdinga rabiniškai tradicijai.